Ko Effie Pitzkering yra jūsų muzikle? Na, hehehehe, dar netiksliai. Bet ji yra jo kabinete. Ką? Oi, pei, Pitzkering, džiaugu, karei atvote. Ką norėjote, kad pakalbėčiau apie pono obuolių pyragą? Tai apithart. O, jie. Turite 2 minutes, kad įtikintumėte mane, kad turėčiau būti šiame muzikle princesė ir slyva. Tai princesė ir santechnikas. Slyva yra vaisius, o santechnikas yra kvalifikuotas darbuotojas, dirbantis prie vamzdžių. Laikrodis tiksi, aš neturiu daug laiko. O, teisingai. Na, tai nuostabi istorija apie liūdną princesę ir malonų santechniką bei meilės galę. Matote, naktį prieš kalėdas princesės kriauklė atsitraukė ir, žinoma, jį iškviečia santechniką. Dabar, santechniko nežinant, princesės vamžiai yra stebuklingi vamžiai. Taigi, kai jis juos dirba kūčių vakarą, jį aplanko 4 kalėdų žirneliai, o mes esame pasakų žirniai. Mėgstame valgyti braškių sūrį. O mes esame kalėdų žirniai. Ir nepamirškite, jis taip pat susitinka su cukrinių slyvų fėja, supranti? Ne, ponė, aš irgi nelabai suprantu, bet jame bus elektros lemputės. The Royal Teatre taip pat yra elektros lemputės. Ant peizažo. Ką spėjai? Tai galite jai padaryti? O, taip. Na, ar ten bus kronprincas? Nežinai, kad šis pasirodymas žlugs be gero ze kronprinco žodžio. Ohoho, bet žinoma. Jis bus, Jis tikrai bus, aš tuoj grįšiu. Effie Pitzkering. Oi, ji tavo mėgstamiausia, aš žinau, ji būtų be abejo. Prašau, palauk. Pasakyk man, kad princas ateina. Jei Miss Pitzkering yra, ze prince yra. Na, jei princas yra, manau, kad Miss Pitzkering yra. Taigi jūs gaukite princą, o aš paimsiu panelę Pitzkering. Gerai, ir tu gauk ze Pitzkeringą, kad aš galėčiau gauti ze princą. Oho, būkite tikri. Princas Frederikas tikrai ten bus? Labai įdomu, Monsieur Applecart. Leiskite man šiek tiek pagalvoti. Taigi, ar paskambinsi man rytoj? Zato, užtenka. Aš dalyvausiu ze šou su ze žiburiais ir ze slyvomis ir ze žirniais. Ei, tai puiku. Taigi, tu ateisi. Fantastiška. Ir geriausia, kad visa tai daroma dėl geros priežasties. Matote, aš pastebėjau, kad žmonės šiame mieste ne visada gerai myli vienas kitą. Ir tai mano teorija, kad didelis įspūdingas šou, kupinas grožio ir elektrinių šviesų, na, tai Londoną išmokys mylėti. Nerepetuoju iki 10 valandų, nedirbu nei su gyvūnais, nei su vaikais. Labą dieną, ponia Plėtot. Tai apithart.